ką, gražus penktadienis, tik atlėkiau į Vilnių. Varau į Litexpo, filmuosim Pelenės parodoj renginuką. Geras oras, manau išeis ir smagiai droną pakelti. Gerai, kad viskas nepiko metu, tai autostrada tušė buvo, greit atlėkiau. Chill. Gerai, biškį sufilmavau, tai labas Inga. Linkėjimai, žiūrėk, sutikau mūsų draugą. Sveikas, Inga. Sveikas. Kada susitiksim? Jo, ir gal jau baigs ten tas nesąmonės ir kada grįši pas Takaną, nes varyk iš tos rūkyklos Olandijai, nes jau čia atsibodo. Da, susitaikykit, kiek galima pykti. Nu, užtenk. Šiandien reklaminis video skirtas Indigo. Tai visgi čionais yra lūpdažių, nagų ir visų kitų moteriškų blizgučių paroda. Neatsimenu, kada mačiau aš tiek blizgučių per savo gyvenimą. Čia turbūt kiekvienos merginos rovis šita paroda. Ir įtruks 3 dienas. Eina savo, nemačiau dar tokių bairių. Čia mes turim mūsų logo ir... Jo, matau. Čia mes nu ir visų mūsų dalykų. Supratau. Galima to įtraukti patį įdėlį, matau. Tas nei lovers, ne čia jūsų? Jo. Ok, tvarko. Gerai, man už 20 minučių filmavimas, tai biškį nenoriu maišyti vlogo su darbu. Nu, hobby tiksliau, neįvartinu darbo. Tai dar biškį pafilminu ir varau virš, kur filmuosiu pristatymą. Tai šiandien pabaigiau filmuoti Litexpo. Viskas vėl greitai praėjo. Ir dabar realiai Vilnių atvažiavau ne tik dėl vienos priežasties, dėl filmavimo, bet ta prasme dar ir dėl to, kad šiandien susitinku su Luklo savininku. Tadu ir gal išeis bendradarbiauti ateinačios kelionės projekte kaip jiems rėmėjais ir aš jūs reklamuočiau. Tai dabar varau su Tadu susitikti ir... Nu ką, paštikėm su Tadu, viskas tvarkoj, tai sutarėm už reklamą, jis mane parems triukę, kelniam, kilmėlis nuolaida. Ir ciklopą ant galvos. Na ir visokių smulkių priedų. Tai dabar reikia, manau, nuvažiuot. Pavalgys. Nors ne, dabar geriau nevarau pavalgyt, o noriu jums parodyti dabar, kur aš šią naktį praleisiu prie Vilniaus. Bam! Pasiėmėm palapinę, pagalvojau, kam čia lys kažkam į akis ir nakvoti, kai va, galiu prie žiūriuko. Tai žodžiu, pagalvojau, čia visai nebloga zona, gan lygi. Aišku, yra laužaviečių, bet šiandien laužo nekursiu. Ir tiesiai ežeriuko vaizdas. Tai susiradau šitą vietą tiesiog paprastai per Google Maps'us. Žiūriu, paplūdimys kažkoks, tvenkinys nedidelis, pilaitė. Čia dar tik naujai namai statosi, tai pagalvojau, bus visai ramu. Oras superinis. Tai turiu visą pusdienį ramiai, iki vakaro galiu pračilinti, tai pasidarysiu čia ir pikniką. Ir atsiminiau ežero pavadinimą Baltiešos. Baltiešos. Paplūdimys ir Baltiešos ežeras vadinasi. Namie išsiviriau 7 kiaušinius. Ir turiu krienų.
užsisakiau naują powerbanką specialiai DJI dronams, dronų baterijoms krauti, nes ten yra speciali jungtis, tai teko painvestuoti. Manau, apie jį padarys kokį vlogelį, bet jį dės ne į YouTube, o į savo Patreoną, savo Patreonams. Ir manau, greitai dar bus vienas video apie dronus, nes draugas užsisakė droną už 150 eurų, kas yra truputį jokinga. Ir bus įdomu sulyginti jo droną su mano Mavic Air'u, kurio dabar vertė yra kliko apie 700 eurų, gal 800 eurų. Tai va maždaug 800 ir 150 eurų dronas, kokie yra skirtumai ir ko reikėtų tikėtis. Tai manau, padarysim dar tokį va review ir taip pat įkelsiu į savo Patreoną, Patreonams, kad žinotų, ar apsimoka investuoti 1000 eurų į droną, ar verčiau pirkti paprastesnį, pigesnės pats body, pats dronas, gal yra 7-800, tačiau priedai. Ir jeigu tu nori kombo, kaip pas mane yra 3 baterijos, tada man praeitais metais prieš metus aš jį perkau ir man jisai kainavo 1000 eurų. Dabar, žinoma, kombo papigęs, manau, galima gauti tikrai pigiau. Tai padarysim va dar tokią apžvalgą. Skanaus! Tadui pasiūliau kaip ir savo reklamą, tai aš jį reklamuosiu 15 minučių 3 straipsnėse. Bus nuoroda į jo parduotuvę ir po kiekvieno vlogo bus nuorodas į daiktų sąrašus, kuriais jisai mane paremė. Tai atrodo visai sąžininga. Done. Welcome to my crib. Bats! Gerai, reikia daiktus susinešti. Saulę palydėjau, vakaras atėjo. Kalbu tiesiai iš savo palapinės. Vaizdas tai pasakiškas. Ir viskas. Reikia eit pavalgyti varškės, pasiėmė varškės iš namų. Ir eit miegoti, nes jau dar tik 8:30, bet jau viskas, traukia miegoti. O gamta daro savo. Kiek mes čia narkomanų ateis. Labas rytas, tai 11 valandų. Tai vadinas, už 2 valandų man reikia išvažiuoti. Tai va, sustatysiu palapinę, pavalgysiu, išsiplausiu galvą, žiūriuki. Ir reiks lėkti. Kas čia matosi? O, super. Pirmas dalykas, ką išgirdau prabūdęs, tai anam krante gro rusišką muziką. Dar kartą nusivyliau Vilnių. Šiaip nešilta buvo, naktį buvo 5 laipsniai, 4 laipsniai, kažkas tokio. Tai vis prabūdinėdavau, po to ryte pradėjo šildyti, tai vėl užmigau. Na, neveltų užsisakiau naują miegmaišių. Nors ir šitas šiltas yra pagal teoriją, ką čia rašo, komfortas -5. Tai iki -5 su termo rūbais, nu aš šį kartą be termo rūbų. Su termo rūbais komforte gali miegoti iki -5. Tai čia tik ir lieka teorija. Gerai, ką jau čia reikia? Virtus kiaušiukus pabaigti.
Žiauri gėda. Kojas. Ir galva. Vanduo. Lekiam į Litekspo. Nu ką, darbai baigti. Pabaigėm filmavimus. Čia vyko varžybos. Nagų dažymo, apdovanojimai. Sekmadienis užbaigtas. Važiuojam į Kauną. Thank you.